studijų metu studentai išmoksta projektuoti, modeliuoti sistemas, taip pat programuoti, kurti inovatyvius algoritmus apjungiančius įvairias sistemų funkcijas. Elektronika pastoviai keičiasi, atsiranda naujų komponentų, naujų technologijų. Elektronikos inžinerijos krypties studijų programą baigęs absolventas turi platų specializacijų pasirinkimą. Vien nuo gaminio koncepto, nuo idėjos iki jau galutinio gaminio yra labai daug etapų, kur įsitraukia elektronikos inžinierius. Vienas tas gamybos etapas turi savo inžinierių, besispecializuojantį tą etapą. Tai SMT staklių operatoriai, testavimo inžinieriai, gamybos procesų inžinieriai ir taip toliau. Specialistų tikrai ir reikia, ir reikės. Jau šiai dienai rinkoje jaučiamas specialistų trūkumas nuo pat gamybos specializacijų iki pat elektronikos inžinierių projektuotojų. O dar norėčiau paminėti, kad Lietuvoje elektronikos sritis plečiasi. Atsiranda daugiau įmonių, esamos įmonės plečiasi. Manau, kad elektronikai tikrai turės ką veikti ir ateityje. Šios studijos aprėpia labai daug įvairių sričių, o šiais laikais labai svarbu, kad jaunas specialistas būtų įvairiapusiškas. Šios studijos leido man atsiskleisti įvairiapusiškai tobulint kūrybinius inžinerinius įgūdžius. Studijų metu taip pat galėjau tobulinti savo kaip inžinerijos specialistų įgūdžius susijusius su informacijos analizavimu bei taikymu praktinėje profesinėje veikloje. Elektronikui tenka mąstyti nestandartiškai, kaip anglai vadina out of the box. Reikia ir kūrybos įgūdžių, kadangi iš praktikos galiu pasakyti, kad daug kompleksiškų, tų sudėtingų problemų turi kažkokį nestandartinį, bet labai paprastą sprendimą. Reikia suprasti komunikaciją, mokėti, planuoti savo laiką, ruošti ataskaitas galų gale. Su elektronikos prietaisai susiduriam kasdien. Ar tai bebūtų kažkokie prietaisai skirti laisvalaikiui, elektronikos prietaisai egzistuoja ir pramonėje, pavyzdžiui, staklės, egzistuoja ir mokslinių tyrimų aparatai, kur yra investuota labai daug laiko. O kad žinotumėt, kiek elektronikos inžinierių darbo laiko yra investuota į transporto sritį, tai būtų nustebtum visi. Kažkam tos prietaisus reikia kurti, gaminti, palaikyti, integruoti į kitas sistemas. Tai perspektyvų yra, manau.